Na, klubas davė savaitę poilsio, tai kad tikrai turėjau laiko, atrodo, ir palisėti, bet kaip po savaitės palisėjau, taip ir susirgau. Tai realiai šią savaitę turėjau problemų su sveikatėlė biškai, bet viskas tikrai negera pusė ir manau, kad artimiausiu metu būsiu pasiruošęs varžyboms. Ar sakėlė tuos ryto atėdimo draugiškas? Stengiuosi žiūrėti tiesiog internetu varžybas ir tikrai mačiau turnyrą Klaipėdoje, tai kad stebėjau. Kokią rolę numatė tau komandoje treneris? Na, rolė yra komandos žaidėjas, o kaip kokia rolė bus tikslesnė, matysis visos ateityje. Ar jaučiasi susižaidimas komandoje? Na, dar tikrai yra daug taisytinių dalykų, visgi sezono pradžia, taip kad tų broko jaučiasi, bet tikrai einam į priekį, pradedam jausti vienas kitą geriau ir viskas eina gerą linkmę. Apie Dzūkiją, ką manai, bus nesvažiuo? Na, dar neteko šiais metais matyti jų žaidimą dar nemačiau video skautingo, bet manau, kad tikrai komanda pasistiprinus ir bus kietas ryštas visiems.